Pastaruoju metu atsirado ne tik nauji lietuviški naujadarai, kuriuos aptarėm praėjusią savaitę, bet ir nauji tarptautiniai žodžiai. Visas pasaulis nebeaušina burnos, sakydamas, kad kažkas kalba nesąmonės, elgiasi kaip klounas. Dabar tiesiog pasakoma, ką tu čia trampini? Ir iš karto aišku, kad kažkas nusišneka. Visos nelaimingai ištekėjusios moterys užsienyje dabar vadinamos Melanijomis. Beje, šis tarptautinis terminas Lietuvoje neprigijo. Vis dažniau šnapždamasi, kad čia nelaimingos žmonos vadinamos dviratininkėmis. Beje, kaip vieni žodžiai atsiranda, taip kiti dingsta. Štai ruoniai nebenori vadintis ruonio vardu. Ir ne dėl to, kad bijo būti nudirti ir panaudoti kailinukams. Tiesiog ruonis nebeskamba taip meiliai, kaip anksčiau. Kažkaip nemaloniai ir dirbtinai. Mezgėjos vengia padarioji kompanijoje įvardinti savo specialybę. O Range Roverių vairuotojai paklausti, kokios markės automobilį vairuoja, suka kalbą į šoną. Bet nenusiminkit, viskas, kas turi pradžią, turi ir pabaigą. O po pabaigos visada prasidės kažkas nauja. Jau visai į pabaigą ir antrasis naisių vasaros sezonas Vilniaus žiema. Tačiau veiksmo trileris Nuožmus puolimas tik prasideda.